Va, lagamino svoris 7,16. Telpu, ramu. Įdomu, koks kuprinės svoris. Oi. Nu, davai, pažiūrim. 6 kilogramai. Va, technika nemažai sveria. Va, dar būtų įdomu žiūrį dėžę pasverti, bet vėl reiks nuiminėti. Reik pabandyti. Tada žinosiu daugiau. Tuo iššoką gausiu, kai sužinosiu, kiek sveria dėžė. Dėžė sveria 30 beveik, 30 kilogramų. Šiandien ta diena, kai jau važiuojam link oro uosto ir skrisiu į Islandiją, tai jau laukiu išties kelte, dabar 6:30 maždaug, tai va už 10 minučių jau keltas, tai važiuosiu į Hamburgą, tiesiai į autobusų stotį pirmą, nes ten atvažiuoju iš Amsterdamo mano draugė, kuri paims mano mašiną ir grįžk į Amsterdamą, o aš jau važiuosiu tiesiai į oro uostą. Dar kartu su jie viską va išsiimsiu, visą šitą dėžę, kuprinę ir lagaminą ir jau tada lauksiu skrydžio. Tai va, tai pirmą dabar reikia laimingai pasiekti Hamburgą, irgi yra atstumo apie 200 km, daugiau gal šiek tiek, tai va, tai... Nu, matysim, kaip seksis dar oro uoste, tikrai įdomu, kiek reiks papildomai susimokėti, nes... Tikrai kaip ir aišku, bet kaip ir neaišku, kaip išties viskas bus, tai va, tai važiuojam, šiek tiek toks jauduliuko yra tikrai, toksai viduj, pirmą kartą vis tiek skrandu su dviračiu, tai viskas nauja, viskas dar nepatirta, tai tikrai įdomu viskas kaip bus. Paliekam salą, gražus vaizdai. Gražu čia buvo kiekvieną vakarą, tikrai, kadangi saulė leidžias tenai. Atvažiavau į Hamburgą į centrinę tą autobusų stotį, čia pasiparkavau, ten va matosi, žmogelis eina. Man atrodo, jisai norėjo vogt dviratį, net prigavau va per nuotrauką. Gal matos kažkas, nu žodžiu. Saugai bus mašina užtat visą kelionės metu. Amsterdame vėl. Plius čia ta pati draugė, pas kurią ilsėjaus po savo kamino kelionių. Visą tą savaitę Olandijoje, tai va, tai po Islandijos irgi turėčiau pagal idėją skristi į Amsterdamą, tačiau atgalinio dar neturiu išties. Jį nusipirksiu tik Islandijoje, dėl to, kad norėjau pasižiūrėti apskritai, kaip čia seka su skrydžiais, kaip viskas čia bus šiandien, gal su kitom oro linijom atgal skrisiu ir panašiai. Norėjau pasižiūrėti, kaip kas bus, tai šiandien pamatysim neužilgą per šią naktį ir tada... Nu, užsikūrė mašiniukas po pauzės, nes su starteriu problemytės, reikia keisti, tai Lietuvoje keisiu. Tai va, ateina. Tai labai gerai. Nu. Ilga kelionė buvo, labas, nu. Mašinytė kaip tik važiuoja. Aš... Prie bomžų, sako, tai... Nu ką, atvarėm į oro uostą, greit nuvarai tą letą. Tai... Sako, sakau, paimk dar to pačiu vežimą. Sako, paėmiau vežimą, bet iš jį negaliu. Tai kolegle atvarys. Aš pabandysiu išsitraukti jau savo dviratį irgi. Sveria šitas daiktas. Opa! We'll be right back.
Tai kaip čia viską supakavau, parodysiu, kai išpakuosiu. Jau tikiuosi Islandijoje. Aišku, čia na, tiesiog su virgutėm, čia izolkia, viską. Bet, nu jau, ką turėjau, tą naudojau. Gal kaip nors laikys. Tai va. Nu, kur eglė? Su vežimu. Nu, ate! Išvažiuoja. Šiaip labai labai ačiū Agutį, atvažiavo. Su mašinytė išvažiuoja. Tai čia na, eglė išvažiavo. Varam su šito transporto naują priemonę. Pirmą kartą su vežimu išties. Oro uoste esu. Mano terminalas šiaip šitas, negyvos dvasės. Teks palaukti šiek tiek. Tikriausiai valo oro uostą ir užsidaro kažkuriam laikui. Nu va, ten pirmas terminalas, jie jau vidu. Jau norėjau eit link to pirmo terminalo tų kitų durų. Ir pradėjo suktis, tai turbūt vėl stoja. Žodžiu, išbėjo mane. Sakė, kad dirba nuo 3 valandų 15 minučių, tai dar apie valandėlę reikia palaukti. Sako, kaip tu jėjai? Sakau, tai su kuose durys jėjau, tai va. Va, kažkas jau ir miega ant saliuko. Kitas saliukas irgi užimtas. Ai, nu, aš tą pasimsiu. Kitą tolimesnį. Irgi palauksim dar valandėlę. Nu jo. Okupavau saliuką. 3:16, bet dar neatidarė, čia jau valo. Bet gal ten jau atsidarė, nežinau. Say hi! This is not working! Yeah. Eric Ajant? Is that thing? Where are you? Tai va, priekyje eina ten po kairę. Panelė iš Indijos, 29 metų. Dirba Kylyje dabar. Dirba Berlyne jau 2 metų, kaip Vokietijoje dabar skrenda į Indiją atgal. Tai papasakau, kad jas jau visi draugai jau su vaikais ten normalu jau įsituokti ir turėti vaikų 23-24 metų. Tai ją jau visi spaudžia, dabar grįžta pa šeimyną mėnesio atostogų. Sakė, mokėjo už 2 skrydžius pirmyn ir atgal į Indiją per Müncheną persėdimą 800 eurų. Apsikeitėm Instagramais, gal vieną dieną užsuksiu į Indiją. Radau didelį liftą. Excuse me. Danke. Gute Reise, ja? Danke. Ich brauche das. Mit Fahrrad. Visi linki geros kelionės. Būdiu gerai, žinokit, šitam ir porte. Nu, kai pirmą kartą viskas, tai ir stresas duoda įtakos ir mąstymai, man atrodo jau. O dar šiaip jau naktys ir tiek laiko nemiegojau, tai nu jo, toj bus para, kai nemiegojau. Nu gerai, dar reikia rytinės kavos priskrydį ir viskas. Dabar va taip pastačiau. Three things what you can say about India. Oh, beautiful. Yeah. Tasty food. Yeah. And kind people. Nice. Taigi, einam iki to kampo, kur žmogus su geltona lemene įsiregistravau, sumokėjau papildomai už dėžę 110 eurų, ne 80. Čia kinas tik tai šita dėžė, bet sakė, dar paklaus to žmogaus, gal leis ir lagaminą dėt, bet žodžiu, važiuojam. Bet gerai, viskas gerai. Daviau tą dviratį, čia rankinis bagažas sakė, einam mes va kavos. Nu, pusirtukai. Pagaliau prie vartų. Viskas į Kopenhagą dabar. Nu, tai už kelionę. Nu, viskas nusileidom. Ui, mano lagaminiukas. Valandėlės skrydis.
Nu, dabar Kopenhagoj persėdimas, mano D vartai, D1, tai dabar skrydis bus 3 valandas jau iki Keflavika. Tai va, tai... Jo, nuovargai yra jau. Šiaip vėlavo skrydis realiai 2-5 minutėm, tai dabar liko 2 minučių iki laipinimo, nu tai va, nu, tai kaip tik. O šiaip... Man dar šiandien vykęs nuskrydus tenai susirinkt dviratį. Kosmosas, denelė. Viskas. Turim 10 minučių iki laipinimo į... Mėly žiūrovai, skrendu į Islandiją. Dabar jau tikrai ir oficialiai. Dabar 3 valandėlės dar. Svarbiausia pamiegoti, 3 valandos. Gerai, vis po to reiks išsipakuoti visą dvirą. Nu, dar skrendu. Dar galbūt pabandėlę. Pamiegojau 2 valandas. Tai iškart geriau. Vis reikalu. Esu pasiruošęs susirinkti dviratį. Tai, kadangi nebuvo taip jau labai net ir laiko, ir buvo nemažai tokios įtampos. Streso dėl tų skryčių, dėl tų visų supakavimų, tai norėjau pasakyti, kad iš Indijos mergina sakė, kad vasarą Indijoje būna 45 net laipsniai šilumos, bet ten labai būtina paragauti to indiško maisto. Sakė, tokia jinai visiškai kitokia, kokia tam Vokietija ir panašiai nei Europa. Atrodo. Kaip ir kažkiek tvarkingai. Šiek ne. Gerai, reik pasimti vežimą. Labas rytas iš Islandijos. Jo, varysiu dabar ten, susirinksiu dviratį, dėžė. Atrodo kaip ir padoriai. Aišku, ten ta juosta nukrito viena, nes buvo 3. Va, čia kažkur. Tai, nu, bet nieko. Ta pasme, viskas tvarkingai atrodo. Jo, pučia vėjas, 7 dabar laipsniai, man atrodo, tuo ir lietus ateis, tai va, ramiai eisiu, ten susirinksiu dviratį, tada pasižiūrėsim, kiek čia laiko užtruksiu, reiks palikti dar saugiai daiktus, šitus daiktus galvoju ir kuprinę palikti mašinų saugojimo aikštelį, tai įdomu, ką sakys, kiek laiko, kokia kaina, tai... Matysim ir tada pažiūrėsiu, kiek užtruksiu, bet tikriausiai šiandien nestartuosiu, tikriausiai varysiu į kempingą, pamontuosiu vlogelį ir tada realiai rytoj jau startas, bet į priešingą pusę dabar teks važiuoti, tai va, link Reikjaviko, nes tas kempingas yra už 15 km nuo šito oro uosto. Tai va, tai pamiegojau šiek tiek, gerai atsigavau, nes jau geras irgi toksai autas buvo. Tai va, tai visai tokių stresinių dalykėlių buvo tokių, kad kai tu pirmą kartą skrendi vis tiek su dviračiu, nežinai, ar tau ten saugiai atskris, atgabens jį. Toksai visai tokia nauja patirtis buvo, bet viskas tvarkingai, tai džiugu. Svarbiausia dviratis čia yra, svarbiausia daiktai yra ir svarbiausia aš čia atskridau. Tai jo, tai išties nekantrauju susipažinti su Islandija, tai... Varom rink dviračio.
buvo taip pat malonu susipažinti su ta Indė iš ties, bet man buvo daugiau streso nei jai, nors jos laukė dar 10 valandų ten skrydis iki Miuncheno ir tik tada 10 valandų dar skrydis į Indiją, tai nesau, jinai irgi pirmą kartą buvo Hamburgo oro uoste, nežinau ar pirmą kartą skrido, bet aš skridau nemažai kartų, bet man vis tiek buvo streso tikrai daugiausia turbūt iš visų kartų. Bet aišku, čia daug rizikos, vis tiek dviratis, visi daiktai, viskas irgi, kaip pasakyti, viskas yra reikalinga, viskas yra svarbu, viską man reikia, viską aš panaudosiu. Tai va, tai varam dabar rinkt dviračio, tai aš buvau tokia visai, kai mes kalbėjom, visai tokia išsiblaškus, sakyčiau, visą laiką, tikrai tiksai nebuvo tokia, sakyčiau, lengva kelionė. Tai va, tai reikia tikrai, manau, šiandien pamego dar normaliai šiltai. O kad ir šaltai, tai nesvarbu, pažiūrėsim, kiek čia užtruksim dabar su dviračiu. Varom rinkti.